Manau, geresnis rungtynės nei pirmas prieš Egiptą. Visi tikrai išėjom su didesnė energija. Aišku, tas rezultatas nieko nesako. Pirmos dvi rungtynės nieko nesako, nes trečios lems daugą šitam čempionatą. Tai reikia pamiršti šitos pirmus du mačius ir eiti, kaip sakant, į tą lemiamą kovą. Ar dar galima geriau žaisti puolime negu šiandien per pirmą kėlinį? 32.13-15 metimų komandų. Mums su puolimu kažkaip ir nėra problemų, kaip ir matėm draugiškose rungtynėse ir dabar reikia dar tą gynybą pasitobulinti. Daug šiandien jie neišnaudojo tų progų, kur galėjo, daug prametė iš pakrepšio. Bet, sakau, tas rezultate gal ir neatsispindi, nes tikrai Meksika turėjo tų progų, mes irgi darėm klaidų gynybai, tai turim, nežinau, parą pusantros dar pasitaisyti, pasianalizuoti, ką galim padaryti geriau, nes Juodkalnyje neatleisiu. Rungtynių pradžioje pats daug atakavot krepšį. Buvo susitarimas prieš mačą, kad išnaudoti jūsų ūgio pranašumą? Nežinau, kažkaip. Tiesiog treneriai komandos draugai sakė būti agresyviam, ko nebuvo prieš Egiptą. Ir nežinau, pats irgi pagalvojau, kad nėra ką prarast. Pirmi metimai krito ir po to jau visas rungtynės. Lengviau ir komandai ir man pačiam. Maksvytis visą vasarą šiaip kalba apie tas dažnas problemas, tai transition defense yra vienas iš tų dalykų. Šiandien praktiškai atrodo, kad nematėm tokių dalykų labai leistų, pavyzdžiui, Meksikos problemų. Taip, bet nežinau, sunku sakyti, kaip ir minėjau, Meksika daug neišnaudojo progų šiaip polime, daug pramėtė iš pakrepšio, tai tas irgi gali nusibraukti, kad jie nepadarė tų fast break taškų. Bet šiaip, aš manau, kad tikrai vėl žingsnį į priekį, bet čia pirmos dvi rungtynės Egiptas, Meksika, ne jau kalbė. Tai nereikia, kaip sakant, dabar užsiliuot. Reikia ruoštis kovai antradienį. Progai, matėm dar vieną įspūdingą tado dėjimą. Jūs turbūt ir pasigūrėt per treniruotis. Kokią dar tikėtumėtės per rungtynės matėm su dviem rankom per varžovą, dar pas vieną? Tai Aliupa, kokias treneriai sakyt, kažką tai ant tado. Aliupa, jis tikrai gerai jaučiasi. Gerai atrodo dabar pirmas dvi rungtynės, tikimės, kad dalį kitas rungtynės ir neįdėti, bet jeigu taip toliau solidžiai žaist, tai mums tikrai bus. Na, varžovų komandoje buvo taip pat Barcelono sistemoje augantis žaidėjas, tekia turėti nemažai su jo su kontakto Barcelonoje. Taip, tekia ir sportuoti ir tekia žaisti truputėlį kartu, tikrai smagu pasimatyti tokiam, kaip sakant, kitam pasaulio krašte. Tai vienas prieš kitą, tai tikrai įdomu, tas krepšinis įdomus dalykas visą. Kiek pačiam reikėjo reabilituoti? Matėjau gydžiai, kai išėjo su nebėjote, pasakyti? Nes sunkiai buvo, nesmagus jausmas. Tai galvoju, gal kada krepšinė nebūtų. Tikrai, tas gerai, kad nėra kada galvot, kas blogai. Kas dvi dienas ir rungtynės, pasidarai greitai išvadas ir keliauji toliau. Šiandien geriau sekės, bet, kaip sakant, kaip ir minėjau, žiūrėjau, nu, Juodkalnyje bus, žinai, žymiai, kaip sakyti, kibesnė gynybai. Nieko lengvo neduos, tai reikia visiems pasitengti, nes tikrai bus. Europos čempionatą pradėjot prieš metus trimis pralaimėjimais, dabar pasaulio pirmenybės dvi pergalės. Gali gal palyginti psichologinę būseną tuomet ir dabar? Šiaip tas toks jausmas geresnis, nežinau, po Egipto man asmeniškai toks buvo, kad mes laimėjom, bet ir prieitais metais prieš Slovėnus ir šiemet prieš Egipto man asmeniškai nepasisekė ir buvo toks panašus jausmas, bet tas geresnis psichologiškai jausmas, kad laimim kol kas. Tai tas ir, manau, svarbiausias dalykas yra komandinės pergalės ir tada tas psichologiškai lengviau viską yra, kaip pasakyti, suvirškim, pasiruošk tom rungtynėm ir kai laimi, viskas lengviau buvo. Tai prieitame to nebuvo, buvo ir panikos ir visko. Tai kol kas viskas gerai, bet tik kol kas, nes pamatysim viską antradienį. Ten viskas pasimatys, ko mes jau taip yra. Ačiū.